Kai apsaugininko žingsniai nutolo ir koridoriuje vėl įsivyravo tyla, Elio kvėpavimas sulėtėjo. Ausyse dar skambėjo ką tik girdėtas grandinės garsas. Smalsumas užvaldė viską. Jis atsargiai nuslinko prie sunkių metalinių durų, prie kurių jau buvo anksčiau. Sienos čia buvo šiurkščios ir šaltos, tarsi juose užrakinta visa praeitis. Elijos pirštai švelniai perbraukė per plieną ir staiga grandinė vėl subildėjo. Šį kartą garsiau, ritmingiau, čia pat už durų. Krūptelėjęs Elijas atšoko atgal. Krūtinę užplūdo panika, šaltas prakaitas nubėgo per nugarą, kojos pačios pasuko prie laiptų. Stengdamasis net nekvėpuoti, jis puolė aukštyn. Lipdamas laiptais prisiminė buvusį įrašą sąsiuvinyje apie gaisrą 241 kabinete ir nusprendė patikrinti. Antrame aukšte Elis įsmuko į kabinetą. Duris užsivėrė tyliai ir jis nustėro. Patalpa buvo neapleista kaip visur kitur, o tvarkinga, lyg čia dar vakar kažkas dirbo. Ant stalo stovėjo kompiuteris, monitoriaus kampe lėtai mirksėjo miego režimo lemputė. Palei sienas spintų lentynose kruopščiai surikiuoti segtuvai, kiekvienas su data ant nugarėlės. Greta eilė nuotraukų albumų. Vienas albumas gulėjo atverstas. Elis priėjo ir pažvelgė į nuotrauką. Vaikai baltuose chalatuose, tačiau ne laboratorijoje, o spalvingame žaidimų kambaryje. Jie atrodė linksmi, bet akys buvo per daug rimtos. Elis greitai išsitraukė telefoną ir nufotografavo. Visa ši tvarka atrodė nenormaliai, tarsi viskas dar vyktų dabar. Staiga iš apačios nuaidėjo durų trinktelėjimas. Elis pašoko. Po kelių sekundžių pasigirdo sunkūs žingsniai. Sargas kilo laiptais aukštyn. Velnias! Sušnibždėjo Elis ir skubiai užvertė albumą. Išlindo į koridorių, tyliai pridarė kabineto duris ir pasuko nuo laiptinės priešinga kryptimi. Kiekvienas žingsnis vis greitesnis. Kvėpavimas sunkėjo, vis atsisūdavo atgal, tikėdamasis nepamatyti šviesos už nugaros. Ir tada koja kliudė prie sienos palikta seną kėdę. Ji nuvirto garsiai trenkdamas į sieną. Garsas nuaidėjo koridoriumi, tarsi pavojaus varpas pranešdamas apie įsibrovėlį. Kas ten? Pasigirdo duslus šūksnis iš tolumos. Elis šovė į priekį. Nebebuvo kur slėptis, tik bėgti. Elis pasislėpė tuščiame kabinete. Atsisėdęs ant grindų, atsirėmė į duris ir išsitraukė juodąjį sąsiuvinį. Puslapyje mirgėjo naujas įrašas. 2:42. Apsauginis atidarys duris. Tau liks vienas pasirinkimas – šokti arba būti pagautam. Sekundės tirpo. Koridoriuje už durų pasigirdo raktų skambesys, trakštelėjo spyna. Elis pažvelgė pro langą, antras aukštas ir krūmai apačioje. Jis plačiai atidarė langą. Ei, kas ten? Nuaidėjo garsus apsaugininko šūksnis. Elis sustingo, stovėdamas ant palangės. Duris plačiai atsidarė, ryškus žibintuviolio spindulys perrėžė tamsą. Nejudėk! Suryko apsaugininkas, įžengdamas vidun. Elio akis prisipildė ryžto ir jis šoko. Tamsoje jis trenkėsi į šlaitą po langu, slido žole ir akmenukais. Skausmas perverė kelius, rankos slystelėjo, nubrozdintos iki kraujo. Akimirką kvėpuoti buvo taip sunku, kad atrodė tuoj uždus. Jis vartėsi, kol pagaliau sustojo. Aštrus skausmas dusino, kojos linko, ranka degė, tačiau laimiai niekas nelūžo. Nusikeikęs tyliai pakilo ir šlubūdamas nušliaužė į artimiausią šešėlį. Iš aukščiau dar girdėjusi apsaugininko balsas, bet Elis jau buvo dingęs naktyje. Tamsos kvartalo skersgatviai pasiglemžė jį. Elis iš krūmų išsitraukęs paliktą dviratį, lėtai šlubūdamas ėmė grįžti namo. Kiekvienas žingsnis skaudėjo. Kruvinas kelias lipte prilipo prie kelių džinsų, ranka traukėsi vos ją pajudinus. Prasmuko pro kiemus, vengdamas gatvių šviesų. Galiausiai pasiekė savo namą. Tyliai atrakino duris, lipdamas laiptais stengėsi necyptelėti.
Įsmuko į savo kambarį, nukrito ant lovos, net nespėjęs nusiauti batus. Tik dar išsitraukęs juodą į sąsiuvinį, atsivertė, nesitikėdamas nieko gero. Tušti lapai. Elis vertė vieną po kito, bet visi buvo tokie patušti. Ne vienos eilutės. Gal jis mane paliko? Mintis perverė širdį. Akys pačios užsimerkė ir Elis užmigo ten pat, su drabužiais, su batais, apsikabinęs pagalvę kaip skydą. Rytinės saulės spinduliai vėl nušvietė visą kambarį. Elis pabudo su degančiu keliu ir sunkia galva. Atsisėdęs, jis automatiškai griebė telefoną. Atsidarė vakar nufotografuotą nuotrauką iš albumo. Tie vaikai baltuose chalatuose. Šis vaizdas nedavė ramybės. Staiga blykstelėjo prisiminimas. Jis jau buvo tai matęs. Elis puolė prie lentynos, išsitraukė dulkėtą šeimos albumą, pradėjo vartyti. Ir sustingo. Ten jo vaikystės nuotrauka. Mažas, su chalatu, ant krūtinės prisegtas numeris. Elis net instinktyviai prisidengė burną, lyg bijodamas, kad garsus jo atodusis pažadins visą namą. Rankos pradėjo drebėti, galvoje kilo chaotiškos mintis. Ar jo tėvai iš tikrųjų žuvo? Ar jis įvaikintas? Ar visa jo gyvenimo istorija priedanga? Pusryčių metu virtuvėje buvo tvanku. Mama tyliai maišė kavą. Tėtis sėdėjo su laikraščiu. Elis padėjo ant stalo albumą atverstų puslapio. Mama, kur ir kada buvo daryta ši nuotrauka? Mamos ranka vos nepaleido puodelio. Kavą aptaškė staltiesė. Tu tada sirgai, gydytojai padėjo. Jos balsas drebėjo. Tai skambėjo kaip iš anksto išmokta frazė. Elis pakėlė akis, mama skubiai pakeitė temą, kalbėjo apie mokyklą, apie pirkinius. Jo viduje kilo dar didesnė sumaištis. Į duris pasibeldė. Garsiai, tvirtai. Tėvas nuėjo atidaryti. Elis, lipdamas laiptais aukštyn, sustojo ir įtempęs ausis klausėsi. Prie slenksčio stovėjo vyriškis. Jo balsas buvo žemas, šiurkštus, pokalbis trumpas. Elis išgirdo tik padrikus žodžius. Jis ten buvo, sužinotų per anksti. Trečiadienis greitai. Nors žodžių buvo nedaug, tonas buvo toks rimtas, kad Elis net sustabdė kvėpavimą. Jis pasilenkė arčiau turėklų. Vyras kalbėjo su jo tėvais, kaip su senais pažįstamais. Durys užsidarė. Tyla. Elis stovėjo ant laiptų. Galvoje sukosi klausimai, kurių bijojo užduoti garsiai. Jis suprato vieną. Jo tėvai ir vyras turėjo kažką bendro. Jo pasaulis ėmė byrėti. Kas jis iš tikrųjų yra?